Sveiki, bičiuliai. Dar viena Ecrosas Inside rubrika. Ir mes šiandien sėdim... Nu, atspėkit, kokią mašiną sėdim. Dabar va, rašykit šiuo metu komentarą, kokią mes mašiną sėdim. Aš palauksiu. Ne Žigulys, ne. Ne Volga. Moskvičius. Mes šiandien sėdim Moskvičiukė. O jeigu iš tikrųjų, tai Moskvičiukas yra tik tai... papildoma šito siužeto dalis, nes mes čia atvažiavom ne dėl Moskvičiuko, mes atvažiavom dėl Audi 80 e-tron bulkos, kuris stovi čia. Varam prie bulkos. Bet pirma reiks sugalvoti, kaip iš čia išlipti. Va taip. Varam prie bulkos. Tai mūsų klubas turi ne tik tai slalomistų, ne tik tai krosistų, ne tik tai ralistų, bet yra ir tokia disciplina kaip varžybos, kurios vadinasi Red Race. Ir Red Race varžybom mūsų klubas turi štai tokį bolidą ir tris narius. Tai kviečiam arčiau mūsų klubo narius. Yra Gediminas, Eimantas ir Ernestas, kurie papasakos apie šitą bulkų projektą, apie lenktynės Red Race sezone. Gera diena. Gera. Gera diena. Gera diena. Pirmiausia, mums už akių užkliūna Audi aukštis. Jūsų Audi kokiu būdu pasidarė, nu, tokio visų rygio tipo? Plagijavom Unimogą. E-tron. E-tron, taip, e-tron. Tai šis... Kur turasi patikimesnė mašina negu bulka. Ta prasme, aš norėjau paklausti, kad šį sezoną jūs jau pradėjot su lenktynės, bet praeitais metais jūs ten su ta bulka smarkiai pasižymėjot. Kokie rezultatai, kas gavosi, kiek važiuota, kas laimėta? Važiuotos visos varžybos ir, aišku, laimėti ne visi etapai, bet metinį įskaitai gavomės absoliutus Red Race čempionai. Tai kaip ir labai gerai mums gavosi praeitas sezonas. Ta prasme, su Audi vienu ratu varoma, dizelinė mašinėlė. Benzininė. Benzininė. 1.6. 1.6. Jėgainė. Jėgainė, e-tron. Prieš mašinas, kurios ten buvo varomas, jau čia turbūt ir visais ratais. Visais ir Subaru, ir visokių džipų, ir ten labai rimtos technikos. Bet stabiliai važiuojant, renkant teisingai taškas, galim netgi visą absoliutkį laimėti. Su šito automobiliu. Turim gerą šturmą. Jo, tai vat klausimas, kaip jūs pasiskirstat pareigose, kas ką pas jūs dirba? Gedai, ką tu dirbi? Mes su Eimantu prižiūrim automobilį, tvarkom, pasikeisdami vairuojam, kadangi kilometrų nemažai, valandų daug tenka praleisti trasuoj už vairą, tai vienam viską atvažiuoti būtų pernelyg sunku. Tai va. Eimantas irgi pakaitins vairuotojas. O vat šturmano pakaitinio neturim. Tai Ernestas šturmanauja. Kaip, kokie iššūkiai, kokie tavęs dalykai laukia ten šturmanaujant, kas pagrindinis, nu, toksai didžiausias reikalas tam? Didžiausias reikalas yra kelio knyga, gerai skaityti. O ten kokių įdomybių, subtilybių? Nu, sunkiausia yra atgaudyti metrus. Ten būna kartais 10 metrų ir net tas posakis. Tai tenka kartais apsisukti, paklaidžiat, bet rezultatas neblogas. O šiaip apskritai, kaip jūs įlindot į šitą Red Race discipliną, ta prasme, kaip jūs sugalvojat, kad davai varam ir iš vis, kaip paskui tą Audi, iš kur ištraukėt? Geriausias mintis, kur kyla, Tomai? Neslėpkim, prie butelio. Taip ir kyla ta mintis. Ir tada, kai sugalvojat, kad davai reikia važiuoti Red Race, prasidėjo mašinos paieškos? Ne, mašina buvo pas mane ant kiemo mėtėsi, žodžiu, vieno pažįstamo, čia buvo senelio palikimas. Jis pasiprašė pas mane palaikyti tą automobilį kieme ir mes su Eimantu apžiūrėjom, sakom, kodėlgi ne. Ir padarėt kovinį bolidą. Jo, tai greitai buvo nupirkta iš to pažįstamo už labai brangiai, už 200 eurų. Bet išpjovėm katalizatorių ir pridavėm, tai pusę kainos atmušėm. Ir šimtelis gavote. Jo. Ta prasme, čia, nu, pinigų mažiau nei darbo, čia, sakykim, darbo daugiausiai reikia įdėti. Supratau. Red Race lenktynės, kuo jum patiko? Kilometrais? Jo, pirmiausiai patiko biudžetu. Biudžetu? Jo, kad biudžetas, ta prasme, nereikalauja storos piniginės, o visa kita, tai na, gera pramoga. Pasitūsinat, gerai laiką praleidžiat, pasportuojat. Gauni visą puokštę, kaip sakant, ir emociją, ir palenktyniauti, ir
ir panaviguoti, ir su daug konkurentų pakovoti. Man atrodo, visi šitie dalykai labai vienoj krūvoj smagumą sukelia. Ir išsipravinti. O čia teisybė, kad šitą Audi traukė su barikus išklimpusis, kai pati vienu varom rot? Yra viską buvę. Ir keturi vadai tempiam, Ir mus tempia, Mes tempiam. Padėti reikia visą laiką. Per varžybas ar išlindo kažkokių techninių niuansų, sakykim, kas dar tobulintina, kai pradėjo tik tai su ją važiuoti? Nes nu turbūt ne nuo pat pradžių pasidarė tokia kovinė. Pradžiai gal buvo labiau stokas toks. Antrame etape tiltą pametėm, ne? Antrame ir trečiame etape jo pametėm, išplyšo tiltas iš vietos, tai galvojom, kad tai jau bus viskas, nebefinišuosim, bet sakant, pasistengiam, pririšom su fūriniais diržais tiltą ir kažkaip tai pasiekėm finišą, dar mum buvo lygiai kiek ten 80 km kažkaip tai. Tai. Šnorkeliai tie visi, va tokie visokie ant stogo, iškardėta, ne? Ten be šnorkelio, tai viskas. Ta prasme, giliai nėrėt? Taip, iki priekinę langą esam nėrė. Jo, būna reikia pravažiuoti... Su vienu varam. Va, pažiūrėk, kokias arkas ir tarpai. Egiok, lend galvą. Drąsiai. Ką padarėt, kad ta mašina būtų va tokio aukščio? Žmonės kalba, kad ten su galiniu tiltu buvo įvykdytas toks renesansas, kad ten realiai niekas taip nedaro. Ką jūs padarėt? Kas ten buvo? Iš pradžių mes kėlėm, žodžiu, automobilio aukštį, dėjom gumas, paskui ant galinio tilto vyrinom tokios ausis, kad, žodžiu, išsikeltų, bet rezultate turėjom vis tiek. Bulkas tiltas, jis yra toksai U formos. Uh-huh. Ir ta U forma buvo į apačią. Tai kiek tu bekeltum automobilį, prošvaistė nedidėja, nes tas tiltas visada kažkur tai kabinasi, kažką tai tempiam. Tai, žodžiu, kaip mes sakėm, lyginam kelią. Tai va, ir paskui kyla mintis tokia, kad užtenka, čia sakom, stumdyti, vargti ir pabandėm su Imantu apversti tiltą. Apversti tiltą? Apversti, taip. Sakom, kad ta U forma, žodžiu, atsirastų nebe U raidė, o kaip čia pavadinti, beveik A raidė, jo, tai gavosi. Ir kiek aukščio pavyko išlošti? Kad mano galvą telpą matėm. Manau, kad vietoj 20 cm prošvaistės atsirado 40 cm. Tai. O priekį kaip pakėlėt? O priekį tai ilginom tiesiog amortizatorius. Ir jie viską daro su mašina už 100 €. Ta prasme, čia prikišta, čia 10 € prikišta, aš taip įsivaizduoju. Realiai turbūt nėra, kad daug pinigų prikišta, tiesiog daug išmanumo ir darbo. Ta prasme, daug prigalvota tokių mechaninių sprendimų, kur greičiausiai normalūs lenktyninkai tokių bajerių nedaro. Bet rezultatas, kaip sakant, kalba pats už save. Nu jo, pirmą vietą sezone, tai nu, su mašina visiškai neliesta, kaip sakau, ten turbūt, kad ta bulka ten turbūt pasiliks kažkuriame taip. Ką gera. Viską teko patirti. Buvom ir radiatorius susprogdinę miške vidury nakties, kur nėra jokio ryšio, šviesos, iš kažkur tai susišaudėm klijų, ėmėm radiatorių miške naktį, klijavom, vėl ten pylėm vandenį iš griovio. Kažkaip. Ta prasme, dasi kapanuoti iki finišo. Iš kažkur susišaudėm klijų, skamba kaip žiauriai gera istorija, kaip Giedrius Notkus pramušęs tepalinį radiatorių, tiesiog griovy rado tepalo. Arba Karlošas Sainzas tiesiog dykumoj Dakarį rado greičių dėžę tinkančią jo mašinai. Tai kas tu klijų ten davė? Tai kiti sportininkai. Radom. Tai dabar šiemet jūs pravažiavot, kiek jūs spėjat pravažiuot su bulkele? Kiek etapų jau vykė retreiso? Retreiso? Ai, retreiso vienas. Ir vieną važiavom iš ištvermės dar varžybas. Kaip sekėsi, kaip mašinėlė, kaip rezultatas? Retreiso važiavo tik tai kolegos, nes mane aplankė draugas COVID-as. Linkėjimai COVID-ai, dėl jo aš kalėdus praleidau. Tai teko vieną etapą dviems Ernestu suvažiuoti, pirmas etapas, nu, kadangi teko vienam vairuoti 2 dienas, gan nemažai kilometrų, tai mes baigiam ketvirtį. Tai, ta pasme, savo klasį treti. O savo klasį treti. Uh-huh. Tai metinį įskaitį, tai toks indėlis normalus, nes tikrai vienam buvo sudėtinga vairuoti 2 dienas.
Ir dar netgi su ligom, turint dvi išvaržas nugaroj, dvi dienas atsikratyti, tai buvo savotiškas iššūkis. Bet padarėm tą rezultatą, kurį galėjom ir kad galėtumėm kituose etapuose vėl siekti tą pačią tikslą. Kiek etapų sudaro jūsų sezoną retreise? Kiek ten važiuojat? Šeši etapai. Šiemet kas nusimato? Irgi šeši. Tai šiemet nusimato, nežinau, ką ten organizatorius suplanavęs, bet yra vienas etapas su užrašu Afrika. Tai mums iškelia daug klausimų, Afrika. Ką mes ten veiksim. Jo, vienas etapas bus Latvijoje keturios dienas, bet šiais metais negalėsim visų etapų suvažiuoti, kadangi mums su atostogom sutampa, tai yra. Teks leisti kitiem pasivažinėti. Bet į Afriką su Bulka, ar ten yra papildomų sąlygų? Ten yra klaustukas. Ten informacijos realiai neturim, tiesiog organizatoriai užrašą tokį užrašę. Visą laiką mes sužinom apie trasas ir apie realią, kaip sakant, lenktynių eigą, likus savaitį ar dviem iki pačio etapo. Mhm. Realiai dar nieko nežinom. Kažkada praeitais metais organizatorius buvo užsiminęs, kad nori padaryti jisai etapą Afrikoje, savo automobilių vežtis nereikės, jis, žodžiu, viską ten suderins, važiuosim visi su Nyvom ten nuskrydę, kažkoks tai etapas, bet nežinau, ar čia taip bus ar ne taip, tai laikas parodys. Aš žinau, kokį jie pirmą dalyką pasidarys nuskrydę į Afriką ir pasiėmė Nyvą. Apvers galinį tiltą. Tai šturman irgi ten Afrikoje darba, turbūt ten biški reikalų daugiau negu čia kvartalinėm ir miškais. Ir... Nežinau, ten kelių nėrimas. Nu, ten nėra kelių. Ten... Bus prie trečio krūmo suki kairė. O šiaip šturmaniniais dalykais jūs vadovaujatės kažkokiam navigacijom, ar ten turit kažkokius ten triptrekus? Yra. Aš triptreką, sekam, kilometrus, lemputę, pasikabinę, jeigu naktį važiuojam, nes kelkinį skaityti reikia. O šiaip tai dauguma etapų buvo su navigacija. Mhm. Tai ten lengviau. Jau gali pasakyti ir groti, kad posūkis į tenais aštresnis, lengvesnis, mhm. O su kelia knyga tiesiog... Na, sunkiausia buvo su kelia knyga tikriausiai naktį. Naktį. Tai tenai pusę vairuotojų klaidžiom, va taip, vis. Leida kokį turit pasakyti? Du matau turit. Jo, šviesos jau mes čia užsidėjęs. Tu prasiu, kad naktį paversi dieną. Taip, nes be šviesos naktį važiuoti, tai... Ne komfortas. Ne, Ir ateina Gydijus su 3 kg šašlyko. Skirtingos pareigos, skirtingi šašlykai. Visiems ekipažo nariam po vieną kibirėlį šašlyko. Matėt, kad mano galva telpa į jarką. Į jarką, tai šitą automobilį mačiau pernai, kaip jisai buvo paruoštas. Jisai pas mus ir buvo pasidemonstravęs servizę pas mus. Aišku, mūsų indėlė visiškai čia nulis, bet skamba palei tokį biudžetą ir vaizdą, tai... Nu, nerealiai, ta prasme, šiaip ta sporto šaka mums nežinoma, girdim tik tai iš tų pačių sportininkų, kaip ten kas vyksta ir ten pasirodo, kad tobulėjama ir ta prasme einama į priekį ir pasirodo, kad labai didelį tą patį adrenaliną, kaifą galima pagauti ir paprastose varžybose, gal ten net nepaprastos, nu, iš tikrųjų net nesam nuvažiavę. Žiūrėjau video, montavau jam vieną video. Ten žiauriai nepaprasta, ten, ta prasme, ten kurų reikalų jie turi. Tai va, apie visą šitą reikalą, ta prasme, labai džiaugiuosi, kad šitie krosistai, kurie atėjo į mūsų sporto klubą su didelė iniciatyva, ta prasme, sportuoti krosė, rally krosė, būdų buvę, tik šturmanas nebuvęs, ta prasme, krosistas, buvę rally krosistai, ir vardant to, kad ta prasme, metę sportą dėl savo asmeninių, kaip sakant, interesų. Gyvenims vyksta. Vis tiek, kaip sakant, palaiko kažkokį tai... Fizinę formą. Ir jinai yra ganėtinai įdomi, ganėtinai stipri, kiek aš girdžiu ir matau, tikrai asmeniškai pasakysiu, nesu nuvažiavęs. Bet klausiu aš jų, ar įmanoma nuvažiuoti, ta prasme, pamatyti. Sakė, net neverta, nes mūsų matysi tik tai 100 metrų. Važiuoja ir pravažiuoja. Tai va, o tas va... Ką dabar matom, tai čia, nu, tikrai stiprus, kaip sakant, reikalas. Čia norint pamatyti, kaip jie važiuoja, reikia pas juos į kabinetą sėsti ir sudalyvauti vienam etapį ir manau, kad, nu, tikrai čia bus reikalų. Gerai, ką, keliaukim aplink Bulką, tai va čia šita va sandėliuks. Kam šitas, ką čia vežtas tam sandėliukai šitam? Daiktų sandėliukas, ne? Tai kiek matom trapas. Atsarginį? Jeigu kažkur tai klimtumėm, reikėtų kažką tai pasikelti, tai trapus vežomės, atsarginį ratą.
vieną iš dviejų ant stogo, kitą bagažinį vežamės. Ir viskas, ir daugiau kas gesintuvas ten yra. Šviesas laikosi. Degalų veždas kažkiek su savim? Ne, dažniausiai prisipilam pilną baką ir užtenka. Kiek bulkas baks? 8 kokia? Ne, nėra 80, 70. 70, bet vis tiek daug, na. Dačinam bulk. Nieko nėra, ko nereikia. Gerai, užeikim kabinetą. Čia yra visiškai standartinis kabinetas. Ta prasme, va. O, koks tau ten? Ne, čia nespačiu. Ai, čia ledas. Nu dabar ne už kur tu neveiks. Čia šturmano kabineto vieta. Irgi neveiks, jung degimą. Bijau, kad čia išvažiuosi, ar visas vartas, žinai, tanks toks. O, na, jungi jau. Jungi degimą. Nebūtė nepajungti. Čia pas jūs saugos lankų, jokių čia nieko dar nereikia, ar ne? Ne, čia nereikia. Bet jaučkai važiuoti kartais geriau, kad būtų. Pas mus mes turim apribuotą maksimalų greitį, tai kaip ir važiuojam pagal ketą. Tiesiog 70 būna maksimalus greitis miške, bet kartais tas greitis 70, kai važiuoji žiemą apledėjusi miško keliuku, yra kosminis. Nu, 7 ant miško keliuku, kai medžių šalia, tai... Jo, turbūt, kad kelis kartus, Sočiai. Skaičiavom prabėgančius medžius, kai iš vėžų išspjovė, tai reikalų vos neprisidarėm. Bliamba batonas. Nu, ką ne visų reikis? Santechninis vamis, insane chip tuning, insane ranką pridėjo prie Audi? Ne, lipduką gražiai radom. o kažkaip vamis papuošti reikėjo, tai... Nu, tai geriau insane negu nieko. Na. Nu gerai, žiūrim, kas po variklio dangčio. Čia vienas varžybos turėjom, tai... Čia karbiuretoris? Taip. Čia 51 kW jėgainė. Arba tinuks, man namuos galingesnis, ta prasme. Bet buvom čia vienas varžybos turėjom, tai... Ko tik tai nebuvo, duslintuvą pametėm, karbiuratoris nuo gumų nuplyšo su... Dirželiais mes čia įtvirtinom, kad davažiuoti iki finišo. Tada ir radiatoris, man atrodo, mums sprogo miške. Jo, tai užturėjom naktelę gerą. Bet pabaigėm vis tiek. Jo. Bet, tai klausyk, girdint, tokių mašinų nebėr praktiškai, net gatvėse jis varžybas jom kaitina. Geras. Bet tokios mašinos užmušina gali niekaip. Prie geriausi norinės gaun? Ne. Kankinam tikrai, tikrai smarkiai, bet... Tu įsivaizduoji, kaip reikia tą 1.6 varikliuką smaukti, kad jisai tave į kalną kažkur tai užvežtų. Būna tokia situacija, kad važiuojat į kalną, varat didžiulis kalnas, priekį šlaituosi ten su baru sustoji visokie, o jūsų batonu kapojat ir užkapojat į viršų. Yra viena istorija buvus, kur tėvas su baru važiuoja, neužvažiuoja, bet gedo mintis buvo gera tiesiog atbuliniui kalnai važiuoti, nes... Dar jums geresnis poras. Taip. Atbulinė greita pavara. Tik tai galios trūksta. Bet įvažiavai? Beveik. Reikėjo rankas pridėti kolegom. Bet įsivaizduok, važiuoji atbulinį kalną, audinę ir ten stovi su baru ir gedu. Tai. Bliamba geras, tokia maža mašinėlė ir su karbiretorium 1.6. Tu matai, Egidijau, koks sports būn? Biudžetinis. Matau. Mes vadinam vargšų Dakaru. Vargšų Dakaras. Bet tai klausyk, visi tie peterancėliai, sainsai irgi pradėjo, nu, ne iš karto sėda į tą viens plus ir... Nu, mes iš karto į atrauną sėdam. Tarp kitų jūs, nu, čia... Va, visi užrašai. Future Zentitude, viskas čia, Audi, Atron. Reklamistai, kai darė grafiką, nelabai norėjo daryti. Atronas sako, kad paskui negautumėm baudos, tai aš paprašiau, sakau, tada užklijuokit tokį lipduką. Kad tai yra replika. Ai, kad tai yra replika. Kad tai nėra... Jau, kad nenukopijuota čia, mes nieko neklastuojame, mes tiesiog darom repliką, jau. R3. Tai va, R3 varžybas. Pigus, bet labai fainas malonumas, lenktyniaujant su automobiliais. Ir patys matot puikus pavyzdys, kaip su mašina už 100 eurų. Žvaigždutė, sukišus ją dar 2000. Turėti gerą tūsą, gerą vakarėlį ir tapti net ir sezoną nugalėtais. Tai... Nu, ta prasme, čia... Po kiekvienų varžybų reikia keisti amortizatorius, čia didžiausias išlaidas, nes jie... Nes jie šruotę kainuoja po 5 eurus kiekvienas. Ne, šruotą nevažiuoja amortizatorius. Neimat šruotą? Reikia imti iš parduotuvės ir netgi iš lentynos, kur brangesnė. Jei šiaip, bet nebus taip, kad ateis diena, kai jūs amortikai prasidės iš kūpsto,
dėžės iš Samsono. Tada reikėtų ir variklį imti iš... Iš mano bulkas. Iš AMVS. Iš Vladelė. Iš Vlado, jo. Kai mašina taip gerai ištobulinta, tai nieko geriau ir nereikia. Ta prasme, čia jau viskas padaryta. Ką mums kupsta mortika ir ta, jinai yra čempionė. Tai ką jai dar pridėsi? Ta prasme, jeigu jinai čempionska mašina, jau ką čia be pridėkti? Aukščiau čempioną nebėra, kur? Durns kilometras, jeigu. Egidijus galv telpa į prošvaisą, pažiūrėjau, ar man telpa. Drąsiai. Durns, aš tarp Audi. Aš Audinį. Tarp Bulka. Kosmosas. Va tokia audutė lenktyniauja retreiso varžybose, tai jeigu kas nors turit planų važiuoti retreisą, tai žinokit, kad nereikia nieko blatno, nereikia ten turėti ten gėliką, emailą, ten dar kažkokį baisų didelį visų reikia, kad galit pravažiuoti. Perkat bulką, verčiat untreip, šontro galo untreip, verčiat tiltą, net padangas, man atrodo, čia kad paprastas žieminės, tai prasme, net purvinių padangų, man atrodo, čia nėra. Hebro, čia padangos to, su kuriuom važiuojat? Čia net nekenda ir net ne kažkas ten pravažiuoja? Svarbu, kad dešra būtų tokia didelė. Didelė, kad slėgius kažkokius darotės, kokie čia... Jo, slėgius pasidarom. Priklausomai nuo trasos, sakysim, jeigu važiuojam vasarą ir būna daugiau smėlynų, tai vieną, du kokius pasidarom, kad... Gult. Kad gult, jo, jau kaip dikumoju. Jau čia, kai sainsas jau su atrodo. Nu, blemba, projektas. O papildomas tas liustras ant stogo, jos pajungtas į bendrą sistemą ten su ledu tu ant kapoto ar... Ledas atskirai, o tos su ilgom kartu sudubliuotas ant stogo. Hela Sport? Ksenonai. Ksenonai. Kur blokelį sakyšti? Ksenonai? Viršoj stovi blokelį prie liustro. Na. Taigi mes sakėm, kad mums šviesos reikia daug. Opa. Nu. Žiūrėk, man blokelį važinu. Viskas sudėti. Jis sako, čia pigus sportas. Pigus. Jo, susidėjom tos. Liustras irgi garaže radom mėtėsi. Bet dabar mašina vis tiek buvo pigiausias dalykas tam projekte. Patikai mašina. Pati mašina savo pusę vertės atpirko, kai atradom katalizatorių. Tai. Žodžiu, karbiuretar. Hebro, dar klausimus. Ką su techu darysim, kai baigsis? Taip. Gerai, daugiau klausim nebet, ar čia jau mūsų reikals. Čia skamba kai mūsų problema. Nu ką, su bulka turbūt viskas, bet aš turiu dar vieną labai tokį klausimą, kas ten garaže potentų paslėpta, tai ten gal gada į tavo interesų... Istorinis reliktas. Tai gal užėkim biš kažką pažiūrėti? Užėkim, pasižiūrėkim, nes nu, mašina, kuri po kažkokią skraistę visada kelia klausimą. Tai Gediminai, kas čia po tuo tentų paslėpta, ką čia turi? Reliktas nuo tų laikų, kai tu buvai aktyvus rallycrosso varžybų dalyvis. Jo, taip, nuo tų laikų. Prieš rallycrossą dar buvo autocrossas. Taip, autocrossas, sakysim, viskas ir prasidėjo nuo autocrosso. Aš anksčiau važiavau motocrossą, bet... Jo, atsimenu, su Milaševičium duodavai ten su mocais. Bet kadangi dėl stuburo, kaip sakant, problemų teko atsisakyti jau tokiam amžiui motocrossą, tai Egidijus pasiūlė alternatyvą. Tais laikais, atsimenu, paskolino jisai man savo įžymėje korsą ir sako, tu pasibandyk. Tai aš atsimenu su jo korsą, pasibandžiau krosą, patiko ir tada įsigyjau savo. Savo įsigyjau gatvinę Renault Clio iš Čirbos, tai va, tai linkėjimai Čirbai. Ir tada ką, tą Clio išrinkau visą, nuvežiau kėbulą pas Igorį, suvyrino lankus, padarėm sportinį pasą ir... Kaip sakant, išlėkiam į rallycrossą. Autocrossą, kiek pavyko pasiekti, kiek pavyko nuveikti, kiek ten važiavai? Tai autocrossą nevažiavau, aš daug ten buvo kelios varžybos, tik tai pirmas varžybos su Egidijaus korsą, tai atsimenu, trečia vieta, man atrodo, buvo Aukštaitijos. O su šita išlindau į krosą Ramygalai, grinai, kad pasibandyti ją, kada pasidariau, tai... Tai ten pasiekti nieko nepavyko su šita, nes atsimenu, dėžė pertruko, dugno apsauga bloga buvo. Nu, žodžiu, kaip sakant, tik pagamintas automobilis, tai kažkas tai išlenda. Tai va, tai. Ir rallycrossas pačiam lipo labiau? Jo, rallycrossas lipo
netgi labai ir patiko, bet rally crossas nepatiko piniginiai. per brangų, jeigu jo, taip jau jo, visiškai... Piniginė išraiška, taip, jau, jūs sakant, kita materija jau ten gaunasi. Tai dabar po užklotų jisai stovi šitas klyjukas tavo jau kiek laiko? Ko gero, kokie 3 metai dar. Iki COVID-o aš pardaviau dar variklį ir greičių dėžę, nes buvau suplanavęs dėti šiek tiek rimtesnį, bet visada tai būna, kai susirandi iš karto neperkė, o parduodi savo, tada nori pirkti, tai nebebūna tai, ko nori. Sėdi be nieko? Jo, tada sėdi be nieko ir tada vat, gavau nebrangiai tokį pat variklį, koks buvo klyjo. Tik tai reikia įdėti pinigėlio, kad jį pasidaryti, o tas dalykas greit nesidaro. Tai kol kas aktyvus planą tokio išlysti tą sportą? Ne, kol kas nėra, matysim, kažkada tai galbūt. Kol kas užtenka retreisų palaikyti formai? Jo, retreisas palaikyti formai ir toks, sakykim, pramoginio pobūdžio labiau tas retreisas. O šitas, kaip sakant, projektas lai stovi, daug darbo ir rankų mano čia pridėta. Ir kažkada gal, kai leis galimybės, atsiras daugiau noro, mes jį reanimuosim. Bet šiaip su šito automobiliu, tai Vilkyčiuose irgi smagių momentų yra buvę vienas iš tokių gal didžiausių varžybų, sakykim, rally crosso, ten į liūtį kažkokį patekęs buvai, ten jo, istorijoje buvo. Vilkyčiuose buvo, jo, mes užpuolus smarki liūtis, atsimenu, grinai prieš pat startą, ten trasa visa plaukė, tai tada, man atrodo, nepavyko pabaigti, nes gavau smūgį į galą, dingo bėgiai. Nuo Lenka, ar ne? Žinok, dabar nepasakysiu nuo ko, bet kažkas tai... Bet ten prieš startą užkalė lietaus ten kietai. Taip, ten atėjo debesėlis toks piktas ir padarė laivų varžybas. Tai prisišvartuo teka ant kranto, ne? Jo, tada atsimenu, matomumas buvo nulinis, reikėjo pagal prietaisus važiuoti. Kaip sako, lėktuvų pilotai papriboram. Tai kažkas tai nesužiūrėjo savo prietai, sušovė man į galą, man dingo iš pradžių, man atrodo, liko tik tai antras bėgis, nesijungė nei vienas, bet buvo sunku tik antrų bėgių važiuoti, tai aš atsimenu, beieškodamas dar kitų bėgių, pamečiau ir tą, tai teko sustoti. Supratau, bet čia trofėjų yra lentynoje nemažai, kad ir, sakykim, ne tiek daug metų važiavai aktyviai, bet prisirinkt priziukų spėjai. Jo, vieną kitą, sakant, nusišauni tą trofėjų. Čia yra ir retreiso keli, iš motokroso, man atrodo, yra kelias taurės, paskui slalomo kažkiek, tai, žodžiu, taip iš visur po truputį. Supratau. Nu tai ką, tai linkim, kaip sakoma, retreisą sėkmingai ir toliau važiuoti su batončiku, su etronu, o šitas klyjo galbūt dar kažkada suzvims jo motoriukas. Jo, dabar mes turim su Eimant po tokią pramogą, kur išlėkėm karts nuo karto pakeliauti po Baltijos šalis, buvom išlėkę va čia su motoriukas. Čia hobis papildomas šalia sporto. Jo, čia šalia sporto, tai kaip sakant, kad kažkaip kažką kompensuoti. Supratau. Šiaip gyvenime pats ką veikia, ko užsiemi? Turiu įmonėlę, užsiemamės baldinių detalių dažymų, sakysim, taip tokia siaura niša ir mažai kam pažįstama, tai galim bus praeiti, parodysiu, kokias ten mes detalės dažom ir ką mes ten darom, kokią paslaugą atliekam. Supratau. Na ir dar prieš tai kėmę vaikščiam ir siužetą mes pradėjom nuo šitų dviejų modelių, nuo Moskvičiaus, kuri buvo atsisėdęs ir nuo Malucho. Tai Moskvičius, jis atsirado čia pas tave kam ir dėl ko ir tas Maluchas? Moskvičius tai yra uošvio palikimas amžinatilsi. Žodžiu, jisai stovėjo tokioj sodyboj. Ten galvoju į metalą išvežti priduoti, bet sakau, davai vežam pas mane į kiemą, tai čia atvežus šiek tiek reanimavom jį, nupoliravom, bet praėjo kažkiek laiko, jisai vėl apmusijo, kadangi priregistruoti neišeina, nes palikimo dokumentai dar nesutvarkyti, tai... Tai tiesiog po šmeną kiemą? Jo, kiemą po šmeną gal... 17 ratais. Jo, gal kažkada tai prieis rankas ir bus pabaigtas toks. O su Maluchu istorija irgi duomi, jis turėjo būti viena didelė garsi maža muzikos kolonėlė? Taip, viena didelė garsi muzikos kolonėlė turėjo būti, čia draugas pirko tą Maluchą, dalyvauti audio ten aparatūros varžybose ir numetė tą projektą, nes nusipirko iš Amerikos garsą stiprintuvo, kuris netilpo į Maluchą. Per didelis buvo? Jokiais bandymais įdėti,
per ilgį jisai netilpo, žodžiu, per plotį irgi netilpo, tai taip ir liko maluchas stovėti kieme. Tai, žodžiu, yra tų tokių projektų nebaigtų? Dabar, žodžiu, ta malucha laukia, kol įkris jai britvos širdis ir bus toks gatvinis modelis. Galbūt į kokį slalomą išlėkti. Su 500 sveriančių britvos modeliu. Tai vat. Čia yra gedo darbas? Jo, dažykla mūsų. Tai va, mes čia turim tokių klientų, kurie atvežo tokių gražių detalių. Čia yra fotelių reglainerių porankiai. Aha. Ir mes gavę tokią vat, žaliavą, turim jas sušlifuoti ir nulakuoti, uždėti spalvą ir paskui rezultatas gaunasi jau va šitoks. O. Ten pirminis, o čia jau... Čia jau rezultatas. Taip, čia jau rezultatas, tai va toks. Tai čia tokia, tokia mūsų ir veikla. Ir dažymo kamera čia... Jo, dažymo taip, taip atveža vat, žmonės ir virtuvės baldų fasadus padažyti, papoliruoti, tai va. Žodžiu, tokia veikla ir užsienom jau 12 metų. 12 metų? Jo. Nu va, čia jau, kaip sakau, klubas Ekroso švies 10 metų kitais metais, tai jūsų verslas dar ilgiau. Ernestai, šiaip be sporto dar gyvenime, ką veiki, kuo užsiemi, kas per hobį? Paprastas darbas, tiesiog, o Hebra pasiūlė pravažiuoti, tai iš kart sutikau, nes sakau, kažką reiknuoja pabandyti. Iki tol sporte nieko bendra? Nieko, nulis išmanis. Ką šiaip gyvenime darai, kuo užsiemi? Dirbu prie metalo, tikrinu gaminis. Supratau, vienas daro su medžiu darbus ten dažą, kitas su metalu. Tai bendrom jėgom. Korpinu metalą, jeigu reikia kažko mažtai. Supratau, tai bendrom jėgom tą batoną ir gaminat visi. Tai va, visi savo jėgom, kas ką gali. Supratau. Na ką, pokalbio su komandos dar vienu nariu, Eimantu Paviloniu. Perkelsim į šiek tiek kitą vietą, keliaujam pas Eimantą į namus, kuris papasakos apie savo karjerą automobilių sporte ir apie dabartinį pomėgį, kuriuo jis užsiema pastaruoju metu, tai yra automobilių restauravimas. Taigi varom pas Eimantą. Jo, realiai viskas prasidėjo nuo pabandymo. Norėjau su automobiliais, visą laik norėjau kažkiek tai palenktyniauti ir išbandyti tą discipliną. Tai, o prasidėjo viskas, kai pasiskolinau šią gydėjų senąją korsą. Čia jau 2014 berods buvo. Pasibandžiau, patiko. Kadangi ta korsytė jau buvo gan smarkiai palamdyta ir daug pravažiavus, daug rankų perėjusti, sugalvojau, kad reikia pačiam projektą darytis. Mm-hmm. Vienas pirmųjų mano projektų tai buvo Opel Astra, kuri dabar nukeliavusi per keletą Ekroso kolegų per visą Lietuvą, toliau sėkmingai važiuoja ir... Čempioniška. Čempioniška ir dar po šiai dienai konkurencinga. Tai pasivažinėjau su Astra, tada sugalvojau, kad reikėtų laimėjau aukštaitijos čempiono titulą. Ir kadangi laimėjau aukštaitiesą, kur reikėtų šiek tiek kartelę pakelti aukščiau ir pabandyti sudalyvauti Lietuvos čempionatą. Tai sekantis projektas buvo Honda Civic, kurią irgi pasidariau. Pralėkiau po porą sezonų, vienam sezone tapau Lietuvos vicečempionas, kitais metais trečią vietą užėmiau. Tai vat porą sezonų pasivažinėjau su Opel Astra. O po to tarpuose, kadangi mėgstu automobilius ir darant sportinį automobilį, pagaila biškį automobilio dėl to, kad daug darbo įdedi ir po to gali dėl kažkokios tai klaidos labai viskas nusirašyti. Tai tada kilo mintis pabandyti kokį restauravimo projektėlį. Tai vienas pirmas restauravimo projektas mano buvo Pono Bino Mini Cooperis, kurį pasidariau, irgi smagu buvo, pasivažinėjau. Vieną sezoną ir tada iškeliavo jisai į Vokietiją. Šiai dienai net su savininku toliau pasibendraujam, nes labai labai pasilgau net to modeliuko. Bandžiau net pakalbinti, sakau, gal atgal parduotų. Bet aišku, neparduos, tai vat. O dabar paskutinis mano projektas. Jo, kas yra čia jau dabar? Čia yra Chevrolet Corvette 1975 metų. Kurią, kaip sakant, jos tik tai pusė čionais yra, patinė dalis, kėbulas yra iškelėjęs į kitą garažą, palsėti tam kartui, kol susitvarkysiu su šita dalim. O restauracija tokia, paprasčiausiai gauni viską išardyti iki paskutinio varžto, iki paskutinės detalės, ką reikia keisti, valyti, šveisti, dažyti.
Tai va tavo puzlė dabar iš, beveik iki galo išardyta, rėmas keliaus į, į smėlėjimą ir bus po to nudažytas ir tą puzlę rinksim visą atgal. O kaip su dalim, pavyzdžiui, gauti kažkokią tai dalį kurvėti, problema, ne problema? Nėra didelės problemos gauti, nėra, tik tai laiko užima, nes kurvėčių, va šitų būtent kurvėčių restauravimų daug užsiema Amerikoje, tai detalių tikrai galima gauti nuo A iki Z, realiai gali visą naują mašiną susirinkti, tiek, kad, nu, užtrunka laiko ir finansų, kol, kol atplaukė, kol, kol ypač didesnės detalės, vat reikia užsisakyti, kad kaip ten tokie buferiai ar, ar, ar kėbulo dalis, tai jos užtrunka, kol jos atplaukia. Bet gauti realiai viską galima. Koks variklis pas tą korvėtą dėtas? Dabar, rebildo irgi laukia? Ar... Jo, jo. Va, variklis yra 5,7 litro V8 varikliukas, trumpai tariant. Jo, jisai dabar šiai dieną irgi ilsisi, laukia rebildo, kaip sakant, vienu kartu visų darbų nepadarysi, tai pirmas darbas yra išardyti visą rėmą ir po to po biškį jau pradėti jį kraut atgal visas, visas dalis. Tai čia tikrai, tikrai darbelio dar daug laukia, bet padarysim, ne pirmas projektas, tikiuosi nepaskutins. Nu jo, reiks biškį prisilies, pamatai, yra nuriu. Čia labiausiai vandens ir gauna tas vietas, čia kur montuojasi kėbulas prie, prie rėmo. Na, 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 na. Vis vandens daugiausiai gauna, ne, nėra baisus, jis nusismėlios, nusipūs ir... Tai čia jie išrenkami gal, ar ne? Jo, jo, jie yra išrenkami, bet tik, kad atrestoruotų realiai visus stipinus išimti. Ir va šitą reikalą, tai aš pats nesijimsiu, čia reikia rytų galbūt motociklistų. Jo, ir jos reikia ištampyti labai gerai. Per kiek laiko po nabino mašinėlę pasidarė iki tos kondicijos jau, kai išvažiavai, kaip sakau, gražiai pravažiuoti per miestą? Jo, po nabino mašinėlę užtruko gerus 9 mėnesius, bet tai buvo šiek tiek gal techniškai lengvesnis projektas, nes tenai viskas yra paprasčiau šiek tiek ir, ir, ir restauracija greičiau įvyko. Čia nais tikrai sudėtingesnis modelis, nes tenka daug ir dalykų išmokti, daug studijuotis interneto, knygų skaityti ir taip toliau, nes 75 metų jau technologijos ir technikos buvo šiek tiek kitokios negu dabar. Tai, tai va, irgi tas laiko nemažai užtrunka, kol viską išsistudijuoji, nes bet kokia klaida gali po to brangiai kainuoti, jeigu kažką netai padarysi ar kažką sugadinsi vien iš nežinojimo. Tai va. Supratau, dar kieme matau stovi ir motociklas, tai čia su Gediminu jūs vienodą hobį, kaip sakau, turite, ne? Jo, taip, mes kaip sakant, kad, kad pravedin galvą labai smagu yra pasilakstyti, va, turim ir, ir motociklą, iš tikrųjų, motociklą irgi tokia keista istorija buvo, kad aš realiai teisų niekada neturėjau A kategorijos ir viena iš minčių restauravimo buvo, kad aš norėjau motociklą atsirestauruoti. Mhm. Ir tada sėdėdama savo galvoju, ok, aš jį atsirestoruosiu ir ką tada, ką ir neišvažiuosi niekur. Tai tada sugalvojau, kad reikia teisės įsilaikyti prieš 3 metus, bet atsitiko taip, kad projektas garaže atsirado ne motociklas, o automobilis, tai teko vis tiek motociklą nusipirkti. Tai va, jo, pasilakstom ir, ir smagu pakeliauti. Supratau. Na ir kai visą laiką klubiečių klausėm, ką jie šiaip gyvenime veikia, kuo užsiema, ką dirba. Be part sporto, hobių ir panašiai. Jo, aš vadovauju Norvegų kapitalo įmonė, direktorius esu. Tai vat jau 15 metų darbuojasi ir, ir gaminam baldus, vežam į užsienį, į Norvegiją, į visas kitas Europos šalis. Ir tokia veikla mano. Gedutis irgi baldininkas, tik biški mažesnis. Na ką, tai ačiū, kad žiūrėjote dar vieną Crossas Inside rubriką. Supažindinom jūsų mūsų Reat Race ekipažu. Eimantas, Gediminas ir Ernestas. Videkas tikrai gavosi ilgas, nes patys žinot, 3 komandos nariai, visi turi ką papasakot. Tai va, tai pabandysim ateity gal ir mes su kamerite įsimesti ekipažą Reat Race varžybom ir pasižiūrėti, kaip jos atrodo iš vidaus. Man atrodo, kad tikrai daug nuotykių ten turėtume nufilmuoti. Tai va, tai sekit mūsų YouTube kanalą, subscribinkit, prenumeruokit, sekit taip pat Crosso Facebooką ir pasimatysim kitose serijose. Ate!